Kolegos, dabar šiek tiek aktualių, tai tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį į tris operacijų vadovo pasirašytus sprendimus. Pirmiausia, tai, kaip jau sakiau šį rytą, tam, kad galėtume suvaldyti geriau laboratorijų atliekamų tyrimų srautus, tai operacijų vadovas pasirašė sprendimą dėl tyrimų prioritetų, kam kuriem mėginiam turėtų būti teikiamas prioritetas ir tiesiog yra sudėlioti tie prioritetai. Tai pirmiausia, turi būti stacionare gydomi pacientai tyriami, tada turi būti tyriami mėginiai asmenų su simptomais, tada mėginiai sveikatos priežiūros įstaigų, kur vyksta COVID-19 gydimas personalo ir pacientų, tada visų kitų sveikatos priežiūros įstaigų, personalo ir pacientų, globos įstaigų, socialinės rūpybos klientų ir taip toliau, žodžiu, išdėliota visa seka, kad laboratorijose būtų aiškiau, kurie ėminiai turėtų būti tyriami pirmiausia. Kitas operacijų vadovo sprendimas yra rekomendacijos, kokių veiksmų turi būti imamasi, kai koronaviruso infekcija yra nustatoma ligoninėje. Ar tai būtų medikui, ar kitam personalo atstovui, ar pacientui. Tai vėlgi rekomendacijos yra išsamios, bet trumpai tai turėtų būti išaiškinti visi užsikrėtusio asmens kontaktai 72 valandas iki simptomų pasireiškimo ir 14 parų po simptomų pasireiškimo. Tada sąlytį turėję ligoniai turi būti izoliuojami tiek tie, kurie vis dar lieka ligoninėje, tiek tie, kurie jau buvo išleisti į namus ir turi būti stebima jų sveikatos būklė. Tai štai tokios rekomendacijos reaguojant į situaciją keliose šalies ligoninėse. Ir paskutinis, ką norėčiau anonsuoti, tai yra, vėlgi atsižvelgiant į Lietuvos gamintojų prašymus, joms įmonėms bus greičiau išduodami leidimai gaminti ir tiekti rinkai dezinfekcinį skystį. Tuos leidimus išduoda Nacionalinis visuomenės sveikatos centras ir jų pažadas yra toksai, kad tom įmonėm, kurios tvarkingai užpildys pateiks prašymus, tie leidimai bus išduodami per 1-2 dienas. Taip kad nors dezinfekcinio skysčio, kaip jau minėjau, yra parduotuvėse, bet norėdami užsitikrinti, kad jo nepristiktų, dar ieškome gamintojų ir būsime pasiruošę suteikti jiems visus reikiamus leidimus. Rytoj 10 valandą mes spaudos konferencijoje turėsime viešosios įstaigos Versli Lietuva vadovę Dainą Kleponę, kuri papasakos apie tai, kaip stebi tendencijas, kad mūsų verslas vis labiau persikelia į internetą šio karantino laiku ir jinai pristatys pagalbos verslo iniciatyvą Internete karantino nėra. Na, o popiet vyriausybės posėdis, kuriame bus priimta daug svarbių sprendimų ir po jo, kaip visada, kaip įprasta, komentarus pateiks premjeras, taip pat vidaus reikalų ministrė ir policijos generalinis komisaras. Tiek būtų aktualijų. Matau 15 min klausimą ir Eltos, tai Liepa, pradedam nuo jūsų. Tai dar kartą norėjau paklausti, gal jau yra aiškiau, kaip bus sudėliotas tas žmonių vykstančių į miestelius tikrinimas, ką jiems reikia vežtis ir kas juos tikrins ir kaip tas vyks kelių blokavimas. Iš tikrųjų, detalės bus žinomos rytoj, nes vėlgi sprendimai bus priimami rytoj. Dabar mes turime bendrą principą, kad iš tikrųjų žmonės turėtų susilaikyti nuo kelionių ir bus pasitelkti pareigūnai, kurie tikrins įvažiavimus į miestus ir miestelius. Taip pat bus paprašyta savivaldybių, kad kai kuriuos kelius užtvertų, kad turėtume mažiau tų, sakykime, patikros punktų. Taip pat, kad žmonėm, kurie turi kažkur tai nekilnojamo turto, jiems bus leidžiama ten vykti, tai būtų kaimo sodyba ar kažkas panašaus. Taip pat išskirtiniai atvejai, tokie kaip laidotuvės, sunkus ligos atvejai, vykimas būtinas į darbą ir taip toliau, tai tas sprendimas preliminariai, kaip yra svarstyta, turėtų įsigalioti nuo penktadienio, tai reiškia ketvirtadienio vidurnaktį ir galioti visas velykines dienas, bet sakau, detalės bus rytoj, kai bus iš tikrųjų priimti galutiniai sprendimai. Taip, Elta, Gailė, prašau jūsų klausimas. Norėjau pasteirauti, kaip vertinate galimybę vidaus reikalų ministerijos medicinos centre atlikti tyrimus dėl koronaviruso? Na, gal tuos klausimus reikėtų palikti sveikatos apsaugos specialistams, bet iš tikrųjų, kiek vyksta diskusijų, tai kiekviena gydymo įstaiga, kuri yra pasiruošusi,
kur personalas yra apmokytas, kur turima visų priemonių, jinai tikrai galėtų prisijungti prie tų, mano žiniomis dabar 9 laboratorijų, kurios galėtų atlikti tyrimus. Daugiau klausimų nematau, tai kolegos, dėkoju šią dieną, dėkoju vertėjai ir iki susitikimų rytoj ryte. Ačiū.